match, ar... O, rūpkia mane kažkas užlokinės. Skritling manęs. Kur kol aš nematau? Ai, va, tenai. Ai, pala, nulokino mane. Va, kitas yra šalia. Yra čia hebros. Tai mirga ta, kurį tu užlokini? Ne, ne, mirga tas, kuris tave. O, kurį tu užlokini, irgi mirga. Ei, sulaužė sparną čiuvelį. Ai, tu savo iškart sparną. Nieko nepadariau dar iš tavęs. Iš tavęs yra tas, aš bandau tai ginti. Mano sparnas jau vadonas, nežinau, kaip čia tos gynybė bus. Daugiausiai atrišokti iš lietuvių iš karto. Nebėra, nebėra. Nu, bauda pirmais gavau. Už savo šaudimą. Nes. 3000 siršo. Bet, dar po. Nu, pizdėts, pilotai iškart nušovė. Ai, critical hit, sukai. Į baką pataikiau. O, numušė vieną. Į mus tavo šturmaną greitai taškyti snukio. O, vieną jau numušiau. Bet mano... Kas čia mėgė? Aš prie kamulį. Chujovo vieta, bet ar kokia? Kas čia mėgė, kur va ką čia teisė? Lečiai, kiek mūsų bazėjų. I can't shake him! Ох, tu kurva, kai jėnai čia pavarė. Žinai, gaudo šį prie pat skrendu, tas kurio bombas kažkas, žinai, numėtė prie pat man, prieš nukis sprogo. Tai damage'o gavai? Ne. Tai ne manęs numėtė prieš tik, žinai. Šaudau tą penkto. Tą didelį, žinai, kur pirk norėjai. Ar jis kažkokį šaudą? O, numšiu. Čia tu jau mano sąskaitį yra. Pizdėt. Man iškart kulkas baigės. O rūpkia mane užlokinės ir aš dar iš jo visi skrendu. Tu šaudai burštais ar... Va, matai aš šaudai. Atei taip iš karto. Kažkaip burštais pažiūrėjau geriau. O, aš įsitakau. Aircraft destroyed. O, aš įsitakau. Gerai, tą patį šaudę. O, ten kritom, jo. Tai šaudė nesustodamas, ar ne? Aš tai įsitakau. O, jezu, man sparnus. Aš šoku iš lėktuvo, jau ne. Šoku. Bandysiu leistis. Ako per mažai vištų valgai. Kas? Tomas. Tomas? Nu. Nieko negirdėjau. Tai girdėjau. Tomai? Jis apie saprotą įrašį. Negirčiuši. Man nesivaidena, aš žinau, jis čia yra. Nesaprotą. Kročiai, kad dėl Tomo. Tu čia... Tau girdis balsai. Aš tau sakau. Kad balsai girdis. Vaidenas, kai apie daryti. Balsai girdis. Girdėjai? Nu ką girdėjau? Eik nach. Ką girdėjau? Eik nach. Aš su savo kukurūzniku. Aš? Aš. To, kur pirmai tu buvai. Eik tokį nors, na, kokį nors vat naktį pasislėpti ir eit provoti, nes žiūrėti kitaip aš. Kitaip, kitaip yra netokėlis. Tai gali dieną laškų dėl naktį. Man tiek tai reik, man tai reik dar 30 tūkstančių XP. Tiek tai reik. Su visais tankais. Nu, su tais, žinai, pagrindinės, kur aš XP farinės, ar dar turi biški goldo, galėsiu išsikeisti, žinai, XP derversi iš karto. Dabar reiks ir farinės, tai pridėti. Čia nagiek čia priešo. Aaaa, kurio iš jūsų vien priešo. Nu va. Nu aš laukiu pakeitimu. Aha, tai prarėkiu šiek tiek. Tik man pikta, kas vienas dalykas labai pikta. Pas manęs nėra.
lėktuvų su raketų. Kažinok, nieko gerai žalti, čia atrodo... Ground unitus galėčiau numušti su tanku, žinai. Žiauriai klišas, aš numušiu dar vieną. Šarti, papas, žinau. Tai jau geriau duotų 3 bombas, negu ten tas 5 raketas, nes... Och, tu kūrą nutraukti man kažką vodegą visai. Šokiu iš lietu. Šokiu. 3 kills turiu. Paskutinį jiems nu. Aš čia kažką nežinau, ką veikia. Koks bombonė šis didelis. Taip ir galia ar ką? Vsio, pizda man. Viskas jau. Pažiūrėk, kaip užsipaišęs. Tuoj, tuoj. Derodo, mano žodikai. Ką reiškia naval bomber? Laivyno bomberis. A, iš tai. Naval. Jo, naival. Aha, gražiai, gražiai užsipaišęs. Man visų lėktuvų taip užsivariau. Nice. Netingėjimas žmogus. Nu, parodi klasė. Lai, palauk čia. Bet tai, kuėlna šiaip ginklas, kad gaila, kad jis vėžlis, kurį taikysiu, tu nuskaudžiu. Palauk, netyčia tave nuskaudžiau. Tai tu nieko, neskubėk aš. O, jau viskas. O, bandžai, bet tas suka, pabėgs irgi jaučiu. Taranu. Ne, kiba. Kiba, pataikim. Aš sakau, kodėl kiki hub toks stipras yra bjaurybė. Browning machine gunus turi 6x. O kur tu varai su šito čia? Aš? Nu. Sukuosiu. O, kurva. Vos neįlėse. Bet what the fuck. Nesąžininga. Pas vokiečių bombų nėra, kiti kiek čia. Žiūrėk, iš galo apšaudysiu su automačiuko šiai. Bandai. Bet kad tavo automats pizdavė vėlė kur šaudo. Pataikau. O tave žiektas su žaliu šaudu. Na, girdi. Jo. Jau krenti? Ką? Krenti. Man visas raudonas, jau pokinu, mirštų tai. A, girdžiu. Nuodžiu, kira. Pamba, čia teisai. Geriau skraido, mane vrengėti būna, tai žinai gal. Nekuro, tankas jis juodas. Šok, sukai iš. Mayday. Sakė? Mayday, I'm going down fast. Kažkas tokio. Tu nešoki lauk? Neišėjo, iš karto parodė iš tolimo lėktuvo. Dar turi lėktuvo? Ne. Nu tai vakar, ačiū, čia buvo War Thunderis ir nežinodamas Robertas įrašinėjo video. Oi suka. Oi suka, ja, tai karočio, kai su gaitišku skraidau, tai jau tada žiūrisi. Gerai, davai.